Lietuvos mokyklų žaidynės rekomenduoja. Sveiki visi, esu Vidmantas, iš Klaipėdos ir Smės progimnazijos. Ir šiandien jums norėčiau papasakoti apie vieną sporto kino festivalio filmą Nagano juostas. Šis filmas pasakoja apie Čekijos laisvę. Čekijos laisvę sportui, jų antrai religijai, ledo rituliai. Sovietmečio ledo rytulys buvo tas rytis, kuri leido jauniesiam Čekijos sportininkams patekti vakarus. Tačiau 1989-aisiais viskas pasikeitė. Čekija tapo laisva. Ir po 9 metų įvyko labai svarbios čekams olimpinės žaidynės Japonija Nagane. Ir kad laimėtų čekai jų išsvajotą ledo rytulio auksą, jie turėtų nugalėti 3 ledo rytulio milžinės Jungtinės Amerikos valstijas, Kanadą ir Rusiją. Taigi, ar pavyks Čekijos komandai įveikti šias milžinės, sužinosite pamatę šį nuostabų filmą Nagano juostos.